Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Tęsiasi krepšinio trečiadienis, BetSafe LKL pirmenybės. Jūsų dėmesio į Lietuvos ryto krepšinio areną. Ir čia aikštelės šeimininkai, Lietuvos ryto krepšininkai, netrukus ketvirtą kartą šį sezoną rungtyniaus su varžovais iš Šiaulių. Ir pirmoji Lauryno Biručio ataka nugara ir iš klašo stogo. Žmokai kausis tarpusavyje. Trevisas Petersonas atiduoda kamuolį Nikui Zeislaftui, šis Akimui Raitui ir Akimas Raitas kala kamuolį iš viršaus. Greitos atakos metu pozicijų. Butkevičius tiesiai Sabeckiui rankas, Petersonas užtveria kelią, Akimas Raitas vėl atakos maigalėje ir dar vienas bum. Žaidė Marijampolės Sūduvos komandoje. Klausė, kas šitas žvėriukas. Dar vieną gerą sezoną žaidžia Donatas Sabeckis, bet dabar klysta šiauliečiai ir greita. Medžianas visiškai laisvas, Šaulys nespėjo ir pamatęs, jog nespės. Vytautas Šarakauskas pakeitė sėkmingai. Pelnės iš karto 3 taškus, 2 plus 1. Urbūtis turi laisvės iš toli. 3 taškai krepšyje, Arminas Urbūtis. Šis kamuolis vidutiniškai. 11 taškų jis jau surinko per nepilną pirmąją rungtynių dalį. Akimas Raitas pataikė. Protarpiais už Lauryną Birutį. Dabar Birutis gauna dar vieną stogą nuo Martyno Echodo. Labas vakaras, draugelis, sako jam Echodas jau antrą kartą šios dienos rungtynėse. Antrą kepulidžių. Rokas Giedraitis suvėlavo šiek tiek. Giedrius Stankevičius ir Lietuvos rytas Kauskas. Vyriausias rungtynių teisėjas fiksuotų pražangą puolime. Šarakauskas 3 taškai. Ir čia ir Sabeckis dengas. Ir tvirtai atsidurs antroje vietoje. Gražus perdaimas. Ir Evaldas Šaulys. Dar kova. Echodas kol kas laimi ir akivaizdžiai. Sabeckis. Šaulys. Turėjo laiko prisitaikyti ir kala tritaškį. Šis labai taiklę ranką turintis žaidėjas. Ir kelio gale puikus jo metimai. Pratesimų ten net nebūtų. O čia paskutinė ataka skirta laiko sekundę. Žovų gynybos globoje. Dar kartą Medžianas iš to paties taško. Ir antrą kartą pramesti jis nelinkęs. Lygo. 4 sekundės Lietuvos ryto išpuoliui. Krisas Kreimeris meta per rankas ir sodina tritaškį. Krisas Kreimeris, kėlinio pabaigos specialistas. Kreimeris ir vėl Medžianas iš jau pamėgto taško. Vėl ataka pastatyta ant Beno Medžiano. Kimas Raitas meta pats ir štai taip. Rimas Kurtinaitis prašo minutės per traukėlės. Ponas Sabeckis. Krisas Kreimeris, ketvirtas perimtas kamuolys. Kokia jo gynyba šiandien? Belieka tik tai žavėtis Krisu Kreimeriu, o Rokas Giedraitis. Lietuvos ryto atakai Krisas Kreimeris atakuoja žiauriai sudėtingą metimą ir pataiko. Krisas Kreimeris per daug labai realu, kad pagalės Klaipėdos Neptūną. Ten 15 taškų skiria komandas panevėžėčių naudai, o Krisas Kreimeris. Donatas Sabeckis, Biručiui, na bent jau šitą vaizdą turim šiandien, bent jau tai. Jau treneriai sveikina. Vienas kitą Antanas Sirika ir Rimas Kurtinaitis. Gražiai pasikalba dar ties šoninę liniją. Toks galutinis rungtynių rezultatas. Lietuvos rytas iškovoja dar vieną pergalę Lietuvos krepšinio lygoje. Su tuo ir sveikiname. Štai čia rezultatyviausias Lietuvos ryto žaidėjas.